Viską, ką turėjau, viską pardaviau. Nupirkom 1.8, davė drugelį. Sveiki atvykę į naują krepšys epizodą. Jau turėtume suprast, kokia mes garaže randamės. Nepamirštam padėti laiką, apsilagyti patreone bei krepšys.com. Šiandien atvažiavom pas žmogų, kuris buvo dingęs. Terminas dingęs geriausiai realiai jo situaciją apipasakotų. Kaip pastebėt, vienas narys dingo. Kuris narys? Tai tas pats juodas kompaktas matinis. Tada perėjo į šitą žydrą kompaktą. Kuris labiausiai jums realiai įstrigo, šiandieną mes Andriaus garaže. Šiandieną Andrius barzda, vis dar su barzda. Šiandieną trumpai pakalbėsim, kokie jo planai konkrečiai, kaip jis planuoja po truputį grįžti konkrečiai į sceną, pasivažinėti tai toliau, kur buvo dingęs, kokie planai, dabar, vėliau, žodžiu. Viską šiandieną apkalbėsim, tai pasidarykit arbatos, pasidarykit valgyt, bus ilgas kalbėjimo video ir konkrečiai parodysim, kokį balidą jis dabar planuoja vairuoti. Nusipirkai arba planuoji pirkti naudotą automobilį? Ar žinai, kad kas antras gali būti daužtas? Kam tu tai padarei? Ar tikrai žinai apie visas mašinos avarijas? Jeigu tau reikia nuolaidos koduko, nebebūtina eiti per nuorodą aprašymę, užtenka parašyti krepšdesys ir gausi 10% nuolaidą savo pirmai Car Vertical ataskaitai. Gerai, daro, Andriu. Aš nežinau, nuo ko pradėt. Aš irgi nežinau, nuo ko pradėt. Pradedam istoriją nuo istorijos pradžios. Pirmas klausimas, kurį uždavėt Instagram'e, tai buvo, kur dingo žydras kompaktas, tai manau, nuo to reiktų pradėti. Andriu, kur yra tas supistas žydras kompaktas su achujienu spoileriu? Šiaip net nežinau, kuris tai yra realiai dabar, bet prieš metus ir rugpjūčio gale jis iškeliavo į Ukmergę. Ganėtinai senai. Jo, iškeliavo ganėtinai senai, bet kaip matėm, niekur jisai nei važiavo, nei dar... Ne, mačiau vieną kartą Kėdainių trefkiai, bet varžybose niekur jisai nedalyvavo, nepasirodė. Gaila, aišku, bet... Nu. Amžinatilsiu, žodžiu, viskas nebėra kompaktas. Ne, šiaip savininkas rašė, klausė, koks spalvos kodas. Klausiu, o kam reikia, žinai, ką darysi. Tai sako, kapotą atsiverčiu. Tai sako, aš irgi buvau atsiverti. Pardai kompaktą ir tada, tai kiek čia gaunas, 1.5 metų nevažinėjai? Jo, realiai 1.5 metų. Jezu Marija. Neskaitant tų pavienių pasivažinėjimų, kur kažkas duoda palaužyt mašiną pirmą curį. Tai dabar papasako, kur dingai ir kokio velnio dingai. Gal vaiką pasidarė netyčia? Ne, ne, vaikų dar nereikia. Kažkas tiesiog šovė į galvą, kad tipo blemba, užknisų mokėtų už nuomą, davai kažką darom savo. Nu ir taip ir gavus, kad reikėjo pradiniam įnašui nemažai pinigų. Tai parsidavė kompaktas, parsidavė šiam pirmas, parsidavė priekabą. Viską, ką turėjau, viską pardaviau, bet, nu, išvesesnė ateitį, kaip sakant. Tai. Principe, jo, būstas, nors ir koks ir būtų namas, bet kas, bet prikalavė daug investicijų jo, bendrai ir pasirašymų. Ir pradžiai, ir eigoje, ir po to, nu ką, dabar, nu, kaip ir link pabaigos, tai sakau, kažką reikia biškį gal pradėti galvoti jau. Gerąją linkme. Ok, tai dabar galima jau, manau, prieiti prie automobilio. Kaip sakoma, atsibašliavai šetonui, dabar jau ir turi kur gyventi. Ir darbašliuosiu šetonui. Jo, dar ganėtinai daug metų, bet esmė, kad jau susistabilėjo pajamos. Kaip sakoma, išlaidos, jo. Išsiblaiviai, dabar jau galima grįžti prie savo nesąmonę, ne? Truktų žvadžio vėl iš pradžio. Gerai, tai papasakok, už kiek šitą automobilį konkrečiai nusipirkai? Gerai, čia mes turim, ką turim, kiam šeštą kompaktą. Priekio, aišku, nesimato, bet čia pilnas M-pakas yra. Motorą toj parodysiu koks. Ne, ne čia. Čia motoras. Ne, ai, nu. Šitą motorą turim čia. Aišku... Bet čia 1.8, Andriu. Na, mes nelokai, mes 1.6 nepirkam. Nupirkom 1.8, davė drugelį. Pagal rinkodą 1.8, nes čia svarbiausia. Turim drugelį. Tai žodžiu, pilnas empakas, išorė, vidus. Nupirkom už 700 eurų, technikinė buvo daugiau negu 1.5 metų. Defektas buvo, aišku, kaip ir, nu, pats kompaktas defektas, bet dar ir motoro defektą turėjo. O defektas buvo, kad tiesiog tepalą degino ir tepalas bėgo pro visur, kur tik įmanoma. Tai geras defektas. Tai žodžiu, mintys, aišku, dar buvo, kad visą empaką parduot, visą saloną išparduot, lubas, juodas, vairus, viską, bet šią minutį man atrodo, kad taip nebus. Visas empakas pasilieka, visas vidus pasilieka apart. Nu kas už galinių sėdinių, tas viskas lauk, o iki priekio viskas pilnumo įstokas. Apšyvkės, juodos lubos, vairą aišku dėsiu kompakto savo seną turiu dar. Ta lopšį, rankinį, šifterį turbūt irgi reikės dėt, nes jeigu dėsiu ten rankinį, kur noriu, kad būtų visiškai originaliai, tai reikės šifterio.
jau toliau ką? Toliau eis šitas dalykas. Again, plyta koinai, dabar ne... Aš nuo plytos toli nepabėgu. Aš jau matau komentaras, kodėl taip viską pigiai perkat ir iš kur pigiai taip perkam viską, kodėl taip vyksta viskas. Viskas yra Facebook'e. Geriausias skelbimų portalas. Nesvarbu, ko reikia, ar variklio, ar dar kažko. Konkrečiai, vat, būsiu žiūrovas ir dabar spėsiu, koks čia variklis. 3 litris. Pusiau 3 litris. Pusiau 3 litris. 2,8. Ne. 2,5? Jo, čia yra 2,5, bet biškiai yra padaryta lengvų modifikacijų. Tai realiai, jeigu žiūrint iš apačios, tai nauji indeklai, alyvos siurblio šelė modifikuota. Jeigu einam iš viršaus, tai 3 litrio įsiurbimo kolikas pilnas, 3 litrio įsiurbimo velenėlis. Tai grubiai gaunas toks, nu... Pornografija yra. Kaip visada, aš į 2-3 pornografiją dėjau, dabar čia dedu tą pačią pornografiją. Priminkai, 2-3 ką tu dėjai? Velenėlius kažkokius? Velenėliai 3 litrio įsiurbimo, išmetimo, irgi keistas buvo, MPM kolikai, nu ten irgi pornografijos buvo darytos. Esminis dalykas, kas pasilieka šitą motorę, va šitas dalykas, tas dirželis realiai. Nes jeigu yra dirželis, kažką jisai suka, o tas kažkas duos šaltą orą į saloną. Pasilieka salonė, pilna klima, viskas tvarkingai, kad būtų. Kaip pas Aleksą, iš tikrųjų, kas sekat mūsų varžybinį sezoną, tai, nu, tikriausiai turėjot pastebėti, ant kiek Aleksui lengva salonė karštą dieną sėdėt. Šito varianto mano buvo dalykas, dėl kurio aš pirkau kompaktą realiai, kad padaryt kondiškę vidui veikiančią. Kai stovi startė su šalmu, uždarytais langais ir tiesiog kam jos daryti, jeigu jie šalta viduj. Kažkurį epizodą gal konkrečiai aptarsim pliusus minusus, kodėl kondiškė yra gerai, blogai, kada jinai naudojama, nenaudojama žodžiu ir koks subtilumas ją įdėtas, ją turėt žodžiu. Kitas dalykas dar išmetimo kolika, aišku dar neuždėti, bet MPM2 kolikai baisiai brangos, blem, 100 eurų tikrai kainuoja, MPM2 kolikai 100 eurų, čia nežinau, aš tiek nesu sapnavęs, bet nu jie tiek kainuoja. Aš paminu, po 30 eurų pirdu ir man būdavo brangu jau. Po 30 būdavo žiauriai geras stovė, taip dar išsirinkdami gerus. Kad jis net negali jokį trukimą turėt niekur. Jie dabar tokia po 100 eurų. Kas taip kainą sukėlė? Nežinau, kas tai padarė, bet jam rankas tik nukapot. Tai žodžiu, nupirkau išmetimo kolikus, gyvatiną tą liaudiškai vadinamą. Iš kiek? Tik uždėta realiai ir nuimta 100 eurų. Ar MPM2 už 100 ir būr toliau išmetimą, ar MPM4 gyvatiną ir toliau tvarkingai viską jungti ir viską daryti. Yra tiesos. Kas toliau modai? Nu tai neįnamėjai, ta prasme, tarpinės, žvakės naujos. Bendrai skaičiuoj, kiek tu dabar, tarkim, ne. Kiek tu kainavo pats variklis ir taip grubiai, kiek tu jau nesavęs pinigų, taip primetėjai? Nu gerai, variklis kiek? 400. Ant visų aptarnavimų, aš nežinau, galiu sakyti kainas, aš kiek aš viską pirkau, tai. Tuoj tas žmogus, kuris tau davė paskalą, pažiūrės, sakys, na, aš tik. Nu gerai, grubiai primeskim, nu 300, tarkim. Nes vien žvakės, žvakės pirkau pagal krastus kodą ir idinės, ten jos virš 10 eurų viena kainuoja. Prasideda. Aš jį įdėsiu ir pamiršiu. Aš nenoriu čia grįžti. Priedo, perrinktas pilnai vanusas yra. Jeigu kas nors bus negerai, kad sakyt, ne, čia turi būti gerai, nes perrinkt. Nu, taip atmetimą būdu tokį. Kitas dalykas, šiandien pasiėmiau iš ryčio kompą programuotą jau. Bus popcornų. Pops and Banks bus viskas, bus ten, sakiau, launčio ko piktesnį daryti. Nes aš tokius dalykus mėgstu. Nu tai ką, jisai tradiciškai viskas ant map sensoriaus, išmesta oro srauto matuoklį, laisvos jėgos voštuvas, lemdos išmestos. Kas gali sugest, tas išmesta, kas yra ne mūsų akim žiūri, ne taip reikalinga kaip daily mašinai. Jeigu mašina to per varžybas pradeda trailinti ir tu keiti oro srautus lakstai, ieškai visur, tai čia ne variantas, geriau variantas išprogramuoti visą. Plyta koinas, dėl to ir plyta koinas, nes tai yra, turi būti patikimiausias bildo patikimiausia dalis, principė, plyta negali pasiduot. Taip siūlyčiau visiems ir daryti, tai yra investuojame pinigus prieš sezoną, kad vidury sezono nebūtų gėdos iš vis, kad nedavažiuoja iki kažkur arba sulūžti vidury treniruotės. Psichologiškai žiauri blogai paveikia ir demotyvuoja toliau ruoštis kitai treniruotėj, tai lifehackas, investuokit iš anksto. Ok. Čia matau KM6 kompaktą 1.8. Aišku, matau VIN-kodą. Galimai reikės jį būtinai pasitikrinti per Car Vertical, pasižiūrėt, kas gero. Žiūrėjot, ar linkęs keblas, nelinkęs? Pardavėjas pats rodė Car Vertical ataskaitą, bet aš nelabai žiūrėjau, nes man kaip ir nenu. Principiu, už tokius pinigus tai tenkino. Realiai, jo, realiai aš atvažiavau, jinai važiuoja, sako, aš užpyliau tepalų, kad tu grįžtum į Kauną.
Man to užteko. Ai, jinai dar važiavo kaip ir kad. Jo, jo, jinai iš Ukmergezą parvažiavo savų kodų pilnai. Wow. Ir dar antrų normaliai burnautą užsuko. Bet užsuko taip, kad pradėjo difas užsivirint pats tiesiog. Kokie planai bendrai kėbulo paruošime, nežinau, ką salone darysi, ko nedarysi, ką konkrečiai salonas, planai pirkti. Salonas, tai nu ką, jeigu kam reikia... Emkinio vairo verslo sodas, tai yra čia. Jūs žinojai, koks kietas savo rajone būtų žmogus. Šitas, ta prasme, bus parduodamas. Ja. Toliau rekaro sėdynės bus parduodamas. Nu, realiai pilnas salonas bus parduodamas. Čia biškis plėšimas, bet čia realiai per fotkes nesimatys, tai pardavinėsiu kaip gerą. Kur su tavim kontaktuot, kad tai yra? Instagram'e. Instagram'e. Geriausiai, manyčiau, Instagram'e. Čia kažkur, jo Instagram'as, gerai pažįstamas, tai jeigu kažkų detalių reikia, rašykit. Kitas dalykas, kaip matome, NP parts rankinį, kuris bus montuojamas realiai vietoj šito lango mygtuko, nu gal truputį padidinsim tą skilutę, kad rankena įlystų visiškai šitaip, visą to mechanizmo nesimatytų, cilindriukas irgi bus paslėptas ir visiškai bus tik išlindus rankena. Dar nežinau tiksliai kaip, bet manau, kad turėtų pavykti. Toliau kas? Jodos lubos, kaip ir minėjau, pilnas, paliekam, kad būtų jaukiau. Čia žiūriu, kažkaip tai komplektacijos yra, kaip nekeista. Blema, ar čia Harmanas Kardonas, ar čia Haifajų skaitos, aš nežinau, bet tipo kažkokia tai mandresnė negu standartinė, tai šitą aparatūrą irgi visą paliksim, neimsim, net ir gali. Manau, paliksim kolonėlės. Salonė magelis. Magą paliksim, klimą paliksim. O daugiau defektų pats kėbulas turi? Kėbulas defektų, man atrodo, kad anoj pusėj ant durelių, ten turbūt sunkiai prieisi, žinu. Viena rudelė gal blemba, nu, senų 5 litų. Ai, monetos dydžio tokio. Tai realiai ten ne ta dalis, kuri labai man kažką sakytų, nes vis tiek turbūt tos durys ten luž, duš ir panašiai. Čia realiai šito projekto dabar yra esmė, kad darau vos ne kad priešingai negu prieš tai turėto kompaktą. Nes ten buvo pirmoji meilė, kuri nutokia liubovinę rudienį. Tai realiai šita bus bulletproofinė tokia trefkių mašina. Good. Good. Kažkas duš, išlipsiu, pažvengsiu, padarysiu, kad toliau važiuotų, toliau lėktų. Mes iš tikrųjų čia te labai dažnai minim tokį dalyką, kad pasidaryti automobilį, kurio negaila, tai driftai yra žiaurus privalumas. Bet iki to reikia irgi psichologiškai dait. Tai jo, tipo, bent vieną mašiną reikia turėti tą, kurią myli. Kad, pirma mašina negali būti. Kad galėtum tokio. Kitos nemylėti, nes pirma mašina myli. Nu, tipo, čia kitaip neįmanoma, tipo, principai. Ten buvo įdėta daug darbo, daug meilės, ta prasme, viskas buvo daryta vos ne pirmą kartą, tipo, blemba įdomu, darom, badarom. Ir gerai. Čia viską žinai, kaip ką reikia daryti, čiumpi, padarai ir... Kad mūsų blogai nesuprastume, tai nereiškia, kad haltūra yra gerai, tai reiškia, kad automobilis bus surinktas tvarkingai, tiesiog estetiškai konkrečiai jo nebus gaila. Nu, nežinau, kaip tu paaiškintum šitą... Haltūra čia visiškai jokios, haltūra ne toj vietoj, ta prasme motoras yra ruošiamas nehaltūriškai, visi kiti mazgai, ta prasme visos važiuoklės dalis naujos, viskas bus dedama nauja, kad techniškai jinai būtų ledą. Ta prasme, jeigu ten bus įlenktos durys, kokios man dėl to galvos neskaudės. Ta mašina pilnai važiuos. Kovinė šiukšlė. Slenksis, jeigu bus įlenktas. Svarbiausia, kad kailis man po kojom nelytų. Tai čia irgi realiai dzin. Ta prasme, specialiai jų nieks nedaužo, nieks jų negadina, bet būna visko pasitaiko. Ir tu realiai visai kitaip važiuoji, kitų nebijai kažkur įsirem dar prisilies į tuos pačius blokus. Nes man su nuo kompakto, jeigu taip atvirai, gaila būdavo. Nes man jisai buvo labai gražus ir man buvo jo gaila. Aš irgi tą patį norėjau sakyti, bet dabar, kai pažiūriu jo universalą, tai nu, gaila buvo gal ne, prieš porą metų. Tai va, nebent šitai. Jau normaliai. Kai sakome, jis tipo perėjo tą slengstį, kur antra mašina, kad atsirado, tai jis jau nebe pirmasis vaikas. Tai aš va tikiuosi už tą mašiną, nežinau. Mintis yra važiuoti geriau, tai arba aš važiuosiu geriau, arba per pirmą trefkę taip suleisiu, kad aš viską išimsiu ir dalim parduosiu. O klausimas, koks deadline'as, kada mašina turi būti surinkta? Deadline'o tokio neužsibrėžęs, kad visiškai, bet realiai tai nemarinuoja laiku, kuo greičiau pasidaryto geriau. Kad ir ta prasme, sniegas vis tiek, jeigu jinai važiuos, bus žymiai geriau. Tai nei žodžiu, su techu kraun dabar? Jo, jinai pilnai su techu, bus apdrausta, street legal. Tai dabar, vat, kokie planai dabar, kiek matau čia variklis, jis kiek supatau jau į galą, jau galima būtų krauti. Realiai jisai pilnai paruoštas yra krovimui į vidų. Nu tik tais alyvas tą visą matoklį reikia įdėti, nes nori įdėti naują žiedą, kad irgi ten tepalų neleistų. Dabar jau žinai, kaip reikia geriau, tarkim, padaryti tokius, nežinau, kurie dabar va, tavo galveliai būtų. Ko antrą kartą nedarėjai, vat, pastebėjai, ko nu, vat, nereikėjo ir tą kartą daryti.
nečiupt visko iškart daryt. Taip, paaiškink, ką tai reiškia. Neužsibriežt, kad va, pamačiau, darau, pamačiau, dariau, pamačiau, darau, nieko neapgalvoju. Tą patį motorą gali išimt, gali įdėt per dieną. Ta prasme, pasidaryt viską. Bet kai motoras išimtas, prie jo ženkliai lengviau yra jį aptarnaut, viską pasidaryt. Viską pasidarėjai, pasiruoši, dar apvaikščiai 10 kartų, apsižiūrėjai, ar tikrai viskas paruošta, viskas padaryta, prisukta. Tada pasiruoši čia variklio skyriui dar, kas tau reikalinga yra, kai motoro nėra, tarkim. Kondiškio žarnas dar kitas dėsiu, kad šių cilindrų pasijungi viską, nes vėl iki motorą vėl įkrausi, vėl viskas kitai. Pats sau, kaip sakant, prisidarai sudėtingesnių visokių reikalų. Aš dar, aišku, nepriejau prie važiuoklės visų reikalų. Dabar pradžiai tik šitas dalykas. Nežinau, kiek yra tiesos, kompakto tipo nereikia stiprinti tiltų galinių. Jisai nesupuvęs nieko, kėbulas, kaulas, kaip sakant, iš išorės irgi, nu, nėr tų rūdžių pasidaug. Neišdraskyt saloną. Va, ko nereikia daryti, neišdraskyt saloną. Kad žmonės suprastų, kodėl. Ir, pavyzdžiui, vat, nu, pat tu pasakyk, tada duosiu kontrastą, kad jie suprastų, kodėl ir jų. Nes realiai, jeigu tu sėdi ir jeigu netyčia padedi ranką ant tunelio, ant tunelio ir tu nusidegini, tai čia, žinokit, nėra gerai. Čia tikrai nėra gerai. Linkėjimai, Oskaros gaisriniai. Ten kita tema iš viso. Ta prasme, palikti reikia kiek įmanoma tas karščio apsaugas visą. Jos svorio tikrai daug neduoda, išmetus nieko ten baisiai neišlošis, bet nu karštis ženkliai sumažėjo. Aišku, jeigu ten darot, nu, su pedalboksu, su visko, natūralu, kad jį išimsit, bet jeigu ten išmest tik dėl to, kad sportkaras, tai ne, neverta. Išsimeskit viską, ką už galinių, už priekinių sėdynių, viską lauk, pilnai užteks. Ar už praeitam video važinėjom su sandėliu tą pačią žiemą, ir kai ten yra visas kilimas, pilnai salono, muzikos, dar nepadariau, kad grotų, bet pats vaibas mašinos, kai ganėtinai tyliai sėdi mašinui ir gali mėgautis to pilnu experience'u. Kai važiuoji su V8 ir ten viskas dreba ir tos vibracijos yra, jos lengva disbalansą įneša į tavo mąstymą ir tu jauties, kad tu chaose jau esi, tai chaotiškai pradedi ir važiuoti. Tai tas biški paveikia, bet šiaip bendrai... Čia aišku, vėlgi kiekvienam savai, bet aš dabar tai nelupsiu tikrai nieko prie. Reikia abiejų paragaut, kad žinot, vat konkrečiai... Jo, išbandyt reiktų ir tą, ir tą. Ir manau, dabar priėjom tą vietą, kur Andriaus klausinėsim Instagramo klausimų. Dabar reikia jų daugiau, tai Andriau, paserviruokit man jūsų telefoną. Paserviruot klausimų. O jų čia yra tikrai labai daug. Andriau, gal verta pagalvoti apie turbo? Bet principė, jo, šitą klausimą... Pagalvot, kaip... gal ir verta, bet ar verta dėti? Principė, labai daug klausimų buvo, kur dingo žydra kasetė, pat kaip protingai atsakė nuo pat pradžių. Iš tikrųjų, kaip to buvo, nes realiai daugumą klausimų atsakėm, bet ten tiek daugumą, kad praktiškai visus. Kur dingęs projektą, nu, turi naują, tai viską apkalbėjom žodžiu. Tai vėlgi, jeigu turėsit kokių klausimų, stebėkit Instagramą. Komentaruose dabar palikit klausimų Andriui, nes vėlgi Andrelis grįžo, barzda grįžo. Sveikinu, Andriu. Solidesnė barzda. jau subrendęs labiau, gal ir ne. Jeigu grįžtam vis dar prie tokių dalykų, tai... Užsiminėjom tokiam, kaip sakant, nesąmonėm. Niekas laiku grįžti ir Batmanas grįžti ir priekabą nepergink. Šiam epizodui, manau, viskas. Komentaruose, kaip ir minėjau, uždavinėkite Andriui klausimus. Būtinai padarysiu update'ą, nes dabar stengsiuos važinėtis aplinko visų komandos narių mašinas ir lengvus update'us padaryt. Matysit, kas dirba, kas ne, todėl Andriui, va, Andrius tilpo į ekraną, iš tikrųjų dužusi kamerą, tai nematau. Andriui palinkėsiu sėkmės, dirbam prie automobilio ir aš kaip visada irgi metosiu kitą kadrą į garažą ir nepamirštam uždėti laiką. Visą.